šiandien mes esam gamtoje. Visai šalta ir neberadom vietos ant saulės ir neberadom vietos, kur yra soliukai. Ir mes neatsivežėm jokių kėdžių, tai net neįsivaizduoju, kur sėdėsim. Gal Lukas ką nors sugalvos, aš dabar einu pasižiūrėti, kur jie ten nubėgė. Mes esam gamtoje, kaip visada nepamirškit paspaus subscribe, mygtuką apačioje, laikant šią video. Esam valgę, nusipirkom dešrelių ir eisim kurti laužą. Da! Da, nori čipsą? Aha. Da. Daryt? Aha. Mama. Tasi man vieną. Ačiū. Dega, ne? Labai daug nekrausim vienu metu, kad nebūtų didelė liepsna, žinai. Jo, jo. Vakar iš tikrųjų labai labai smagiai pasibuvom. Važiavom į mišką tiesiog jau seniai, nesikūrėm laužą, nebuvom miške, tai vakar iš tikrųjų labai labai smagiai praleidom laiką. Šiandien yra pirmadienis, Leonardas po 2 savaičių laiko išėjo vėl į darželį, tai ryte buvo ašarų, buvo visko. Patys suprantat. Bet tikiuosi jiems sekasi gerai. Kol nusiprausė jisai ryte, tai neverkė, tik tai jis pradėjo verkti, kai jau nuvažiavome darželį, nes pamatė, kad kur jisai iš tikrųjų eis. Aš einu apsitvarkyti, kol yra progos. Jam labai patinka tokios meninės veiklos, tai galvoju, gal vakare kažką patapysim, padažysim, paveiksim, tai kažkaip norisiu nudirbti tos visus darbus, kol jo nėra, kad tada galėčiau skirti daugiau dėmesio jam. Dabar iš tikrųjų kažkaip susivokiau ir pradėjau galvoti, kad netrukus atsiras antras vaikelis ir iš tikrųjų bus Leonardui mažiau dėmesio, nes dabar visas dėmesys jam, o reikės dalintis. Tai kažkaip norisi kuo daugiau laiko su jo praleisti dabar kartu, net neįsivaizduoju. Neblogai jaučiuosi, vakar nuėjau labai labai vėlai miegoti apie 2 nakties, nes mes vakar, kai grįžom iš po gamtos,
Visi trys nuėjome miegoti pietų, tai atsikėlėm tik penktą ir aš jeigu pamiegu pietų, tai kartais po to nebegaliu užmigti. Tai vien dėl to nuėjau taip vėlai miegoti. Ir visada, jeigu aš taip ilgai prasėdžiu prie kompiuterio, tai tada būna labai prastas miegas ir ryte labai tokia jaučiuos apsnūdus. O dar kai reikia keltis dabar ryte į darželį įvesti, tokia išsibalansavus visą. Dabar yra 10 valandų, antradienis. Leonardas yra darželį, iš tikrųjų vakar buvo pirmanis jo. Tai vakar jam darželį sekėsi labai labai neprastai. Kai atėjom pasimti, jisai neverkė, buvo laimingas. Aš jį pasiemu 12 dar vis valandą, tai aš jau nemigdau pietų. Aš dar jo vis nepalieku pietų mėgelių, tai dabar yra 10, aš jį pasiemu 12, turiu 2 valandas, važiuosim iš tikrųjų į second handus. Ieškau 3 dalykų. Naujo blanketo ant lovos, tada aš ieškau kombinzono Leonardo žiemai. Kombinzono Leonardo broliui, bet noriu tą kombinzoną, kad būtų tokia iki mėnesio, iki 2, nes aš turiu nuo 0 iki 3, bet kai gimsta vaikelis, tas kombinzonas šiek tiek būna per didelis, nors sprendžiu palei Leonardą, nes jis įskendo tam kombinzonė ir aš noriu, kad jis būtų šiek tiek mažesnis. Kažkaip nesinori pirkti naują, nes čia tik mėnesį ir 2, tai ieškau kažkokio tai padėvėto varianto, jeigu nerasiu, tai tada nupirksiu jau naują. Šiandieną originaliai turėjau 8 valandą ryte, kai Leonardą nuvežėm į darželį eiti į kirpyklą, bet mano kirpėja nebegalėjo manęs priimti, nieko tokio, mes nueisim kitą dieną. Nusprendžiau iš tikrųjų plaukus dažytis rudai, natūralia savo spalva, bet ką čia žinai, kol dar sulauksiu tos kirpyklos, gali viskas pasikeisti ir mano nuomonė dažnai keičiasi kas 5 minutės, mano galvoje tai nežinia kas dedasi, tai kartais priėmų sprendimus, bet po 1 ar 2 dienų būna kitaip. O dabar tiesiog važiuosim į second handus ir pažiūrėsim, ką galim rasti. Su Leonardu miega, tai man reikia kalbėti tyliai, nes jie kitam kambarim. Valgau tos sausainių, kurį išsikepu, labai labai faini. Minkšti gavos labai. Nieko gero labai neradau, ieškau pagrindę Leonardo kombinzoną, bet žinokit nieko nebuvo, man atrodo, teks pirkti naują. Bet
mažyliui radau keletą dalykų. Paimu šitokią lemenę, labai labai fainą, čia truputį didesniam vaikui, 4-6 mėnesių, bet labai graži. Ir tada paėmiau kelnes, jos yra iš Lindekso, tai jeigu randat Lindekso rūbus padėvėtus, tai pirkit. Jie yra labai geros kokybės ir nenusiskalbė, ir žodžiu, man šiaip Lindekso rūbai yra labai geros kokybės, kiek liko nuo Leonardo, tai paėmiau jam tokias kelnes, irgi nenusiskalbus, jis labai labai fainas. 4-6 čia mėnesių, tai va. Ir tada radau šitą kombinzoniuką, bet čia toks labiau kai šalta namie, tarkim, ar dar kažkur. Na taip atrodo, ir šitas kainavo tik 1 eurą. Gražiai išskalbsiu, toks irgi labai geros kokybės. Arba kai kur nors važiuoji, bet neįsi į lauką, bet tik tarkim nunešti vaiką iki mašinos. Ai, šitas šiaip kombinzoniukas, tarp kitko, yra iš H&M. Ir čia nuo 1 iki 2 mėnesiukų, tai gali net būti, kad kai gims bus per mažas arba panešios tik mėnesiuką, tai žiūrėsim. Ta prasme, tokį pirkti naują už 20 eurų, kai tu žinai, kad tavo vaikelis jį nešios apie tik mėnesių su pusę arba mėnesį, arba gal iš vis bus jam per mažas, tai jo, jeigu randat second hand, tada būtinai pasimkit. Ir viskas, ai, dar savo nusipirkau 100% merino vilnos kelnes, tik randu va tokius visokus dalykus, bet nepasiemu. Merino vilna man negriaužia, paprasta vilna man griaužia, bet kažkaip merino vilna man negriaužia ir tie kaminiai tokie labai ilga amžiški. Aš nusipirkau šitas kelnes, jis yra L dydžio, paprastas juodas kelnes, labai labai patogas, o taip apluvas. Papačia pusiriša. Tos kelnes čia neštuk, nieko panašaus, paprastas kelnes. Mokėjau tik 4 eurus, man atrodo, iš gausos. Labai labai patogios, tai čia toks kaip namų rūbas mano bus, arba kažkur tai greit nulėkti į darželį ar parduotuvės, labai labai patogu. Tai tiek, aš šiaip dabar kepu valgyt, kepu šlaunėlės, tokias su paprastu marinatu, tik kmynai ir česnakas. Kepu saldžią bulvę, prigliaudžiau granatų, nes bandom su Leonardo keltis gelėšį, aš kelias magnį ir panašiai, tai daugiau va pradėjau kepti visokų tokių sausainių, avižom ir riešutais, riešutų sviesto daugiau pradėjau valgyti, daugiau špinatų, žalumynų ir šiaip riešutų, ir žinau, kad pavalgiau taip dabar 3 dienas, tai man dingo tas skausmas kojose, nes pastaruoju metu labai skaudėdavo kojas, atrodo kaip iš sporto klubo ir traukdavo mišlungį, tai iš tikrųjų jaučiasi skirtumas ir tokia galbūt daugiau energijos, nežinau, gal čia nuo maisto, gal čia tik mano vaizduotė, aš neįsivaizduoju, bet tikrai maistas daug ką sudaro. Labas rytas, nesiemo šiandien kameras, bet pasiemu jumis į Akropolį. Turiu porą valandų laisvų ir važiuoju į Akropolį. Plemba, man žinokit, taip reikia prisistumti tą kėdę, nes aš su kojom pedalų nepasiekiu, bet tada jau vas nepilvas jau yra remes. Nu žodžiu, aš važiuoju į Akropolį, nes iš tikrųjų, jūs žinot, man nelabai patinka pirkti viską online. Man labai patinka paliesti daiktą, apžiūrėti. Gal dėl to, kad aš pripratus gyventi Londone 7 metus, o ten prekybcentriai yra labai labai dideli ir ten labai labai daug prekių. Tai aš kažkaip sunku man susitaikyti, kad Šiauliuose iš tikrųjų yra labai nedidelis pasirinkimas, bet aš visada bandau kažką rasti. Noriu dabar nupirkti būtinai pėdkelnių Leonardai, nes vis dėl to +5 būna rytais, dabar tik +8, tai jam reikia tų pėdkelnių pakelnytam, kad jisai šiltai jaustusi. Aš nežinau, kokio dydžio pėdkelnių jam reikia. Tai man reikia pamatyti iš tikrųjų tas pėdkelnes, tai aš važiuoju dabar ieškoti pėdkelnių jam. Aišku, dar vis ieškau jam kombinzono ir batų. Šiaip vakar radau, kad aš iš kažkada iš second hand'o jam buvau nupirkus vienus batus. Ir aš vakar radau jas netikėtai, aš visai buvau pamiršus, nes kažkada seniai pirkau, tai jam visai jie geri, bet gal dar kažkokius rasiu, nu pažiūrėsim, eisim ir į Akropolį, gal porą second hand'o, nes važiuoju ten į kitą miesto dalį, kur retai kada be nuvažiuoju. Važiuosim ten, pasižiūrėsim, ką galim rasti, ir ups, važiuosim namo.
vėl ta pati situacija, aš jau grįžau, reikia kalbėti daily, nes visi miega. Nuėjau į Humaną ir tikrai nesitikėjau rasti nieko, bet radau tiek daug dalykų ir dabar noriu su jumis viskom pasidalinti. Gerai, visų pirma, dalinsimės iš parduotuvės Rada, kuri yra pietinėme rajone, kas gyveno Šiauliuose, tenais, kur aš einu pirmaniais po 30 centų, bet šiandieną nuėjau, kai buvo tik 30% nuolaida, bet vis tiek labai apsimokėjo. Buvau radusi šiaip sau tokį mėgstinį, bet nepasėjimau aš jo, nes kažkaip, nežinau, pagalėjau 9 eurų. Aš jai padaviau rūbus tai kasininkė, jinai man nuėmė tas leibutas, įsidėjo viską tą tašę ir žiūrėk, da, ką idėja, kuriuo aš nedėjau, aš žinau, už kuris yra. Gerai, toliau, radau vieną labai fainą dalykiuką Leonardo broliai iš Newbie. Kas nežino šito brendo, tai pasigūglinkit, turi labai labai geros kokybės gražių dalykėlių vaikučiams. Aš radau štai tokį va dalykėlį, mėgstas į Leonardo mėgstuką. Už rankinę mokėjau tik 3 eurus, man atrodo, bet jim va štai taip atrodo. Kadangi aš turėjau iš Zaros tokį rankinuką, bet rankiną suplyšo, tai nusipirkau štai šitą ir kas man patinka, kad pasididino čia rankiną, tai aš galiu persimesti va taip per petį. Ir šiaip labai fainas toks medžiaginis, kaip aš visada nešiojęs mažą rankinuką prie savęs, kur dar telpa tik telefonas ir piniginė, bet jeigu aš einu kažkur tai apsipirkti ar kažkokią tai second handą, tai tada toksai va didesnis tikrai pravers. O ne per mažas tas mėgstinis. Lukai nupirkau kojinių. Gerai, dabar parodysiu iš tikrųjų, ką radau Humanai, tai šiandieną labai labai daug radau, net pati nesitikėjau. Tai Leonardo broliui radau šitokias kelnes, velvetinės, labai gražios. Tai Leonardo iš Zaros, va tokias va velvetinės, tikrai išplauti. Kas man patinka, kad viduj yra dar viena medžiaga, tai kaip dvigubė medžiaga, tai bus šilčiau dabar va ypač tokiu oru. Humanai šiandieną tarp kitko buvo viskas po 50 centų. Radau štai šitą kombinzoną ir čia yra šiek tiek didesniam leliukui, tai čia 3-6 mėnesių. Bus pavasarai, labai labai patogu va į tokį įdedį ir tada į mašiną. Gerai, toliau Leonardui paėmau tokią lemenę. Va dabar tokio oro užsidėti. Mėgstuką Leonardo broliui. Tada štai tokį mėgstuką, labai labai gražus, net nenešiotas. Ką aš labiausiai noriu jum parodyti, žodžiu. Jeigu mane sekat jau ilgesnį laiką, žinot, kad jeigu printas kažkoks ant drabužio, tai man labai patinka šitos printai, leopardo printai, žodžiu. Ir aš tai radau tą lemenę. Dar pirmą tai pažiūrėjau ir svaršiau, ar čia mergaitiška, ar berniukiška. Nu, bet galvoju tikrai berniukui galiu aš ją uždėti. Tai jūs pažiūrėkite. Tiek jinai gražiai. Žiūrėk, lukai. Jūs pažiūrėkit, kokią mažumą čia nulio, nuo nulio iki 3. Čia žodžiu 3 mėnesių. Aš negaliu sulaukti, kol galės apvilgti. Paprastas mėgstinukas. Čia irgi Leonardo broliai, bet čia bus, kai jau šiek tiek bus vyresnis. Už metų nešios, bet vis tiek. Nes kai reikia, tai niekada nerandi. Toks labai paprastas, bet aš galvojau, kad pavyzdžiui kelnes, šitas mėgstinis ir lemenė. Tai turėtų būti labai faina, taip rudeniškai. Čia toks kaip ir naujas dalykas, bet Leonardą į tokius mėgojimo maišus nedėjau. Ir nelabai jo vyščiau, nes nelabai žinojau, kaip tą padaryti ir nelabai išėjo, kažkaip nežinau, jam nepatikdau. Bet dabar su Leonardo broliu bandysiu aš įdėti į tą kaip tokį mėgojimo maišą, aš nežinau kaip. Sleeping bag angliškai, bet lietuviškai aš nežinau, kaip jisai vadinas. Ir aš turiu vieną, nes padovanojo Leonardo, bet jam jau nebepatiko, nes ten yra nuo 6 mėnesių buvo, iki, man atrodo, metų, o dabar nupirkau nuo kūdikėlio. Kadangi jis kainavo 50 centų ir tikrai geros kokybės, man nebus gaila, jeigu ir nemėgos šitam dalyke. Čia yra toksai dalykas, žodžiu, kad nereiktų kaldrytas. Čia taip galvyta rankytas. Ir va čia vidus, jisai atsisada, jeigu nori, visus iki pat galo. Bet čia toks labai geras dalykas, kad nereiktų kaldrytės ir tada tikrai žinai, kad vaikelis neužsimes kaldrytės ant nosės ir panašiai. Nes Leonardas, aš nežinau kaip jūsų vaikai, bet Leonardas mėga be kaldros, dar ir dabar. Jam nepatinka, kai kas nors yra uždėta. Tai aš jam visada maunu naktinius, kad turėtų ilgas kelnes ir ilgas rankovės. Kartais užmaunu kojinis, bet dažniausiai jisai nusimauna ir jam nepatinka kaldros. Tai
jisai miega be kaldros ir nusispardo netgi naktį, jeigu užkloju, tai po 5-10 minučių jis nusispardys, jam nepatinka. Gal dėl to, kad jis nuo kūdikystės, nu dabar sakai, ten buvo lėliukas, iki ten 4 mėnesių 5 jis mėgodavo taip su kaldryte, o kai tik išmoko spardys, jis nusispardavo, jam nepatikdavo. Tai nežinau, Leonardo brolį išbandysim šitą, jeigu netiks, tai... Nepatiks, nepatiks. Tada radau šitą dalyką. Aš savo seną nežinau, kur padėjau, bet kas nežinot, kas čia yra, tai čia yra tokia apsauga ant lovos. Taip patiko toks švelnus printas su drambliukais. Išplausiu, išlyginsiu. Nežinau, 50 tik centų įsivaizduoja. Kadangi mes turim dabar tokį mėtinį kilimą, tai pasiėmau šitą staltiesą, tokia kaip staltiesą runnerį ant stalo. Irgi tokį mėtinį su baltu, tai... Tiks čia prie kilimo. Pripratus būdavo visada vaikai pirkti visokias kojines, gietras ir taip toliau primarkė Angliui. Ir dabar man kažkaip labai sunku, nes aš nežinau kur eiti, o kur nuinu, tarkim ten už pėtkelnes 10 eurų man kažkaip nesinori mokėti. Kur nuinu tus kainas kosminės ir pepkovą radau, tai iš ten paėmau. Dar lukui lemen ir sau lemen, sau tokia juoda paprasta, parodysiu, kada vėliau dabar jau tingiu. Iš rezervą. Iš tikrųjų visai neblogus akcijos, už 2 lemenes mokėjau 40 eurų, man atrodo. Nuėkit, pažiūrėkit, ten yra visai neblogų dabar akcijų ir plus ant akcijos dar 15% nuolaida, jeigu perkat už 20 eurų. Jo, tai nuėkit, pažiūrėkit, o šiandien tiek. Visai čia neblogai visko apsipirkom ir susitiksim vėliau.